Kauno mero valdomas prekės ženklas užėmė antrą vietą Rusijoje tarp mėgstamiausių prekės ženklų. Tiesa, tik žuvų kategorijoje. Bet čia turbūt blogas ženklas, jeigu tavo ženklas mėgstamas Rusijoje. Įdomu, ar šį kartą Kauno meras atkreips dėmesį į šiuos laiko ženklus? Kalnietis traukiasi iš Kauno Žalgirio. Vidury sezono, taip sakant, dar nesibaigus sezonui, jisai traukiasi. Nu tai koks jis kaunietis? Tikras kaunietis niekada iš niekur savo norų taip savo nesitraukia. Violeta, kur mano kava? Ir kur tu pati? Kodėl aš čia su savim turiu kalbėtis? Kažkaip kvailai atrodau. Sveiki, merė. Tai apie ką su savimi kalbėjotės? Čia paslaptis. Tu kažkokia atjaunėjus, pagražėjus, atsinaujinus kaip Kauno gatvė. Ačiū, ačiū, merė. Merci, merci. Buvau Paryžiai, apkirpo. Na, matot, žinot, nereikia bijoti permainų, kaip kalnietis išeiti Žalgirio, arba kaip aš pakeisti šukuoseną. Taip ir jūs, žinot, merė, galėtumėte pasitraukti iš Rusijos. Ei, Violeta, šita tema yra neliečiama. O be to, aš dabar negaliu išeiti iš Rusijos. Na, išeiti negali tik tai kalinys iš kalėjimo. Man dar blogiau. Tu matei, kad Vyči prekė ženklas Rusijoje užėmė antrą vietą tarp mėgstamiausių prekės ženklų žuvies kategorijoje. Na, nebūtų tai Rusija, tai sakyčiau, kad sveikinu. Su ko čia sveikinu? Sveikinu. Mano prekės ženklas antras, o prieš tai buvo pirmas. O dabar jį aplenkė šitas, Ruskaja Morė. Tai čia gal kaip tik ženklas, kad metas dingti iš Rusijos. Tai kaip tik ženklas dar neišeiti, nes jeigu aš ir išeisiu iš Rusijos... Nors neišeisiu. Jeigu ir išeisiu iš Rusijos, tai išeisiu kaip nugalėtojas. Taip, kad aš dabar dar metams lieku Rusijoj, kad mano prekės ženklas vėl taptų pirmoj vietoj mėgstamiausių prekės ženklų žuvies kategorijoje. Viskas. Būti mėgstamu Rusijoje yra labai prastas skonis. Violeta. Tu mano sekretorė ar mano sąžinė? Ko tu čia mane grauži? Merė, neišeidamas iš Rusijos, jūs parodėte, kad jūsų sąžinė yra vidurinio žuvų pirštelio formos, tik labai mažo dydžio. Violeta, nu pakalbėkim apie ką nors malonaus, apie tavo šukuoseną ir taip toliau. Buvau grožio salone ir taip toliau, merė, jau ir pakalbėjome. Gal geriau grįžkime prie jūsų verslo Rusijoje. Po šimts krevečių. Kodėl lietuviai negali būti tokie kaip rusai? Kaip suprast? Kodėl negalim kažkaip atskirti? Karas sau, gyvenimas sau. Nu gerai, gerai, kariaujam. Bet dėl to gyvenimas nesustoja. Na, aišku, jeigu esi mobilizuotas šauktinis ir tave Putinas siunčia į frontą, tai gali gyvenimas ir sustot. Jūs ką? Tikrai norite, kad lietuviai būtų panašesni į rusus? Rusai nesikabinėja prie manęs, kad aš dirbu Lietuvoj. Ir netgi dirbu meru. O lietuviai kabinėjasi, kad aš net ne aš dirbu Rusijoj, o mano fabrikas dirba Rusijoj. Ir be to, lietuviai netaip mėgsta mano prekės ženklus, kaip mėgsta rusai. Bet tam yra priežastis, merė, kad... Kaip jūs nesuprantat, kad man nėra lengva. Mano rinka ten nuolat traukiasi. Per nepilnus metus Rusijoje mano produkcijos valgytojų sumažėjo koks 120 tūkstančių vienetų. O gal dar ir daugiau? Jūsų prekės ženklo šūkis lengva gyventi sveikiau. Žinokit, merė, tikrai lengviau ir sveikiau gyventumėte, jeigu išeitumėte iš Rusijos. Violeta, nu tu argi tu manai, kad aš nesuprantu, kad aišku, būtų lengviau ir sveikiau. Bet kur man trauktis iš tos Rusijos? Kur? Lietuviai tiek mano rolmopsų, kiek rusai nesuvalgo. Tai klausimas, kur trauktis? Gal į Ameriką? Būtų gerai. Bet nebus. Aš galiu geriausius lobistus ten pasamdyt, bet jie neįveiks vietinių lobsterių. Lietuviškai omarų. Ką ten nustebins mano krabų skonio daiktas, jeigu jie turi savo snieginių krabų, šviežių, atvežtų iš Aliaskos dar su sniegu? Na gerai, merė, sutinku, jums Amerikoje ne vieta, bet tikrai yra ir kitų vietų pasaulyje. Kokių? Gal Kinija? Neaišku, Kinai suvalgytų viską, ką jiems nuvežčiau.
Jeigu jie net šikšnos sparnus valgo, tai ir mano atvežta produkcija. Aišku, kad suvalgytų. Bet Kinija neįsileis. Nes vienintelis produktas, kurio Kinai norėtų iš Lietuvos importuoti, tai yra Gabrieliaus Landsbergio skalpas. Kinai neima skalpų, ima indėnai. Jeigu tai būtų Gabrieliaus skalpas, patikėk paimtų. Bandykite prekiauti Europoje. Europoje? Violeta, tu mąsti, ką tu kalbė. Europoje žmonės turi skonį. Vienintelė vieta, kur aš galėčiau išeiti iš Rusijos, yra Šiaurės Korėja. Mere, ten tai tikrai neikite. Bet kai pagalvoji, aš juk verslus sukūriau todėl, kad eidavau ten, kur kiti neidavo. Kad ir tos sklipus Vičiūnų vandenvietėj. Mere, jau užtenka, kad neišeinate iš ten, iš kur kiti išėjo. O su ta Šiaurės Korėja, tai reikia pagalvoti, Ne, mere, negalvokite. Negalvokite, mere. Žiūrėkit, geriau pakalbėkime apie mano šukuoseną. Žiūrėkit, aš papasakosiu, kaip šukavo, dažė, kirpo. Žinokit, Kaune, pavyzdžiui, kirpėjas yra dar geresnės negu Paryžiuje. Mere, jūs manęs nesiklausot? Apie Šiaurės Korėjos rinką galvojat? Mums skubiai reikia naujo prekės ženklo. Stop!